Sveiki, gyvi, čia Vidas Pinkevičius ir šiandien aš jūs pamokysiu, kaip susidaro ypatinga graži dermė. Tai yra pilnų tonų dermė arba pilnų tonų gama. Tai yra, kaip jau pavadinimas sako, tai yra gama, kuri neturi pustonų, tik vien tonų. Nuo do būtų taip. Ne vieno pustonų, tik visi tonai. Do, re, re, mi, fa, dies, fa, dies, sol, dies. Soldės ledės. Ir nėra do, nėra si natos, ne vis neužtenka. Ir do. Tai čia yra šešių tiesiog garsų gama. Ne penkių, ne septynių, ne dešimties, bet būtent šešių. Kodėl šešių? Todėl, kad klaviatūrai, oktavo yra iš tikrųjų 12 klavišų, bet kadangi dainuojam kas antrą, tai reikia dainuoti šešis būtent. Ir jinai turi dvi tokias transpozicijas. Viena nuo do, kita nuo re bemolio. Dvi versijas. Nuo do yra taip, o nuo do diezė arba nuo re bemolio yra taip, va čia taip, o nuo re jau tas pats, kas nuo do, skambesys, garsai galbūt skiriasi, ar ne, bet skambesys tas pats, tai iš tikrųjų yra tik dvi versijos jos. Dabar norint sudaryti jas, užrašyti, pavyzdžiui, netomis jau po to padainuoti, reikia įsivaizduot kaip mažorą, kaip do mažorą, pavyzdžiui. Ir paaukštint ketvirtą, penktą ir šeštą gamos laipsnį. Fa, sol, la, diezė bus. Ir nebausina tos, praleisim septintą gamos laipsnį. Fa, diez, sol, diez, la, diez, do. O žemyn, pažeminsim viską, išskyrus fa, nebus fa natos, ketvirtų laipsnį nebus. Do, si bemol, la bemol, sol bemol. O fa nėra, tada mi, re, do. Jaučiat. Tai va čia tokia egzotiška, graži dermė, kurią plačiai naudoja 20 amžiaus prancūzų vargonų kompozitoriai, ne tik vargonų, tokie kaip Debussy, Ravelis, egzotišką muziką mėgo ir kūrė savas naujas dermes ir prancūzų turnemyras galėjo naudoti Langlė, Mesianas mėgo šitą dermę naudoti. Tai jeigu norite ją išmokti ir padanduoti improvizacijoje, žiūrėkit, kas gaunasi. Galima net sudaryti ištisus akordus. Ištisus akordus vien iš tų garsų. Labai įdomus skambesys. Tikrai primena, suteikia tam tikrą charakterį, tokį keistą, tokį tarsi prorūką, tarsi pelkė galbūt, ar ne, tokia. Pasikeisti. Nori do diezo. Viską grojo būtent pilnų tonų gamos garsais. Daugiau nieko nebuvo, tik tais pilnų tonų gamos garsais. Kartais nuo do diezo, ar ne, nuo do diezo. Ir gaunasi labai spalvinga muzika. Tai pirmas žingsnis, iš tikrųjų, sugebėti ją parašyti ir po to padainuoti ir pagroti, reiškia, visus tokius nuo bet kurio garso, balto arba nuo juoto. Gerai? Tai pamėginkite. Sėkmės.